žiūrovai, sveiki įsijungę TV6 kanalą. Jau visai netrukus čia prasidės dar vienerios OptiBet lygos 13 turo rungtynės ir keliamės į Šiaulių savivaldybės stadioną, kur futbolo akademija Šiauliai priims Kauno rajono Hegelman ekipą. Laikis lyderio vaidmens. Ir sakyčiau taip, kad na čia dabar smūgioja vartus Lazaras Aičičius ir sugauna jo spirtas savybėmis, kaip ir minėjau, kai kuriems legionieriams to nepavyksta padaryti net per visą sezoną. Čia Dovydaitis baudos aikštelėje. Smūgis į vartus ir ohoho, nuostabu. Justas Petravičius ir Jankauskas išlaiko kamuolį. Čia šiek tiek blokuojame Elyčiaus perdavimas, tačiau Danielius toliau su kamuoliu. Romanovskis ir blokuoja čia jo smūgį Samuelis Odeoibo, kaip jau minėjau. Puikus smūgis ir dabar dar vienas kampinis. Šiauliai įžaidžia šią standartinę situaciją. Čia neblogai Kubilinskas, jo perdavimas, smūgis galva ir taip gaudo kamuolį Ignas Plukas. Kauno komandos žaidėjas. Čia tęsiasi Hegelman komandos išplėšė. Rimvydas Sadauskas nepataiko į kamuolį, smūgis į vartus, kamuolys atšoka ir visgi nepavyksta pasižymėti. Čia Kauno komandos situacija buvo išties labai ir labai pavojinga. Saičičius atlieka standartinę situaciją, geras perdavimas ir tiesiai smūgiuojama į Luką Paukštę. Ten duosi vieną pusę, dalis į kitą, taip matome, išsiskirsto. Geras perdavimas ir čia virš vartų. Šešplaukas atliko perdavimą į kairę. Šiek tiek nuslopo taka, Jankauskas smūgis iš toli, bet tiesiai į Igną Plūką. Abu šie žaidėjai turi po 5 įvarčius, o čia gali būti pavojinga. Ir čia panašu, kad nebuvo nuošalės. Klimavičius ir šalia vartų smūgiuoja Augustinas Klimavičius ir reikia čia pagirti. Tai neįtin kažko išsiskirianti fiziškumu yra. O čia gali būti pavojinga, Paukštė ir spėja, ar čia kris įvartis, ne. Apsigina galiausiai šiauliečiai, bet čia tikrai buvo labai... Prie Šiaulių komandos vartų pirmame kelinyje ir pažiūrėsime, kas dabar pavyks šiame epizode Kauno rajono komandai. Dar vienas pavojingas kampinis, dar vienas smūgis į vartus, panašu, jog čia Thompsonas gavė atliko šis. Svečių vartų. Ir čia smūgis ir Justas Petravičius buvo visiškai arti tikslo. Ant dešinės kojos, žinoma, čia iš mūsų patarėjai ne patys geriausi. Jankauskas, Petravičius, blokuojamas jo smūgis ir Plukas gaudo kamuolį. Klubams įveikė turbūt ir būsimą Kipro čempioną, šio sezono čempioną Limasolio ekipą. Čia tolimas smūgis į vartus, Ugo Figueredo smūgiavo. Perdavimas link Salifo Sisė, šis Aičičiuje, perdavimas arčiau vartų ir čia vėl Augustinas Klimavičius. Komandai atakuojant. Na, žinoma, tikrai galbūt daugiau buvo galima tikėtis iš Sergejaus Amirziano, čia Lukas Paukštė, efektingas vartininko. Į vartų plotą žadėjo kilusiam iš Nigerijos, o čia veržysi su kamuoliu Ernestas Pilypas ir tą daro labai gerai. Čia gali būti pavojinga ir nepataikė į vartų plotą šiaulietis. Smūgius. Ir rikošetas, ir čia būtų Ignas Plukas. Finelė įsibėgioti smūgio metu, čia perdamas į baudos aikštelę. Ir čia pirmasis prie kamuolio Mantas Feridikas, čia dar vienas smūgis, kurį atlieka Kubilinskas. Ta situacija pasikeis. Na, dar vienas svarbus momentas yra, kad Kauno rajono komanda tikrai yra labai didelis žaidėjų pasirinkimas. Ir pasmūgis iš toli. Dar kartą apsigina šiauliečiai, yra galimybė išbėgti prieš varžovų vartininką, tačiau puikiai čia grįžta ir Kauno rajono komandos žaidėjai, tačiau ataka dar nesibaigė. Pasisekė Dovydaičiui, reikia čia žaisti šaltakrauškai ir čia, na, reikėjo palikti kamuolį Rimvydui Sadauskui ir labai... Žaisti vienas prieš vieną prieš Ašplaukį, gražinamas kamuolys Odeoibo, Karašimas perdavimas į baudos aikštelę. Labai geras perdavimas, Armanavičius ir virš vartų. Labai nepatogi trajektorija. Situacijas. Ir čia, oi, traukia kamuolį iš šiauliečiai ir tą daro Rimvydas Sadauskas. Ir dar vieną. Būtų buvę labai sunku. Čia dar kartą apsiginama, na ir Robertas Valikonis fiksuoja šių rungtinių pabaigą. Rezultatas 0-0 ir šaunuoliai šiauliečiai tikrai šios nulinės lygiosios kiek iškrenta iš to konteksto.